Dar kokį dalyką, manau, galima buvo iš karto jau padaryti, apdeitinti šitą, žodžiu, programinę įrangą mūsų programuojamo kompu. Tai šiuo metu yra įrašyta šita 3.2.5, o dabar yra šiuo metu, ai, nu čia dar irgi senesnį, tai mes žodžiu atsisiuntę esame 3.4.2. Tai yra dar naujesnė, bet ten dar beta versija, šitą, nu, kaip ir meta ją stabilią versiją, tai žodžiu mes šitą ir rašysim. Sudarim backupą savo tuninimo ir žodžiu bandysim dabar atnaujinti. Žiūrėsim, kaip ten kas gausis. Tas atnaujinimas tai pagrinde šiaip būna ne tai, kad kažkokių bugų ištaisymas, nu, šiaip jo, bet jisai kartu ir prideda naujų funkcijų ten. Kažkokių tai nežinau tiksliai kokių čia pridės, ar čia labai reikšmingų ar nelabai reikšmingų, bet esmė, kad nu, gerai yra apsidėtinti, bet kai mes jau pasidarom, taip sakant, mapinam visą, ta prasme, mašinai tą kompą, viskas sutvarkom, viskas ledas, tai realiai nelabai net apsimoka atnaujinti to, taip sakant, programinės įrangos jo, nes viskas mum puikiai veikia ir mes viską pasidarėm, nebent kažkas nepuikiai veikia. Tai va, bet jeigu viskas puikiai, tai net nelabai yra prasmės. Nes vėlgi atnaujinsi ir yra daug šansų, kad kažkas biškį pabėgs, reiks vėl iš naujo viską mapinti. Bet kadangi mes nieko čia nepasidarę, tai galim savo atnaujinti ramią sąžinę į naujausią ir turėsim naujausią. Na ir čia aišku rašau, kad reikia žodžiu uždegimo ryties ten viską atjungti, visas ten žodžiu kiek ką įmanoma, kad ten būna, kad visokie bajeriai. Bet mano kompo instrukcijoje parašyta, kad nereikia ištraukti, nebūtina. Ir kitas dalykas, tai aš iš viso čia pasistatęs be nieko, tik tai jam tik tai srovę duodu ant stalo pasidėjęs. Tai kaip ir man iš vis negalioja. Paust Enter. Tai ir mūsų prijungtas prie kompo. Jis gauna 12 voltų. Tuner studijoje išjungtas. Na, galime tęsti. Manyčiau, čia mūsų normalus reikalas, tai kaip ir Enter. Automatiškai portą nuskaityti, prašau. Tai jis čia varys per visus portus, nu gerai. Žiūrėsim, ką jisai čia suras. Manyčiau, kad turėtų surasti 12, nes aš žiūrėjau, kad lyg tai 12. Ir taip, tai taip, enter. Ir ką mes čia turim? Ai, čia mūsų reikia tiesiog pasirinkti, ar yra mega squirtas antras, ar mikro squirtas, ar mikro squirt modulis kažkoks MSPNP2, tai žodžiu, čia nei vienas iš tų, pats pirmas, tiksliau sakant, mano yra, tai mes spaudžiam vienas, enteriukas ir žiūrim, ką rodo. Tik MS2 ekstra taikoma, tai mūsų ir yra MS2 ekstra, tai sakyčiau, kad taip. Ir ką mes čia turime? Ir enteriukas. Kažkas tai budbudina. Kažkas tai vyksta. Siunčia mūsų firmvarą. Tikėkime, sėkmingai viskas čia pavyks. Atrodo, viskas kol kas visai gražu. Na ir gavome čia tokį eroriuką, bet ten žodžiu kaip žiūrėjau, kiek žiūrėjau, tai būna, kad dažnai išmeta tokį erorą ir nereikia į jį kreipti dėmesio ir viskas čia turėtų būti gerai. Bet nežinau, gal pirmiausia pabandysim prijungti dar prie programos tos Tuner Studio, pažiūrėti kaip atrodo. Nes jeigu pasileidžia, tai turėtų viskas būti gerai. Ir dar manau, bet kokiu atveju pabandysim antrą kartą perrašyti tą softą. Galbūt dabar čia, kai jau žodžiu būna, kad irgi ten kažkas gero gaunasi, bet žodžiu. Paspaudžiam ir žiūrim, kad neprijungta. Reiškia, tikrai kažkas nepavyko. Tai ką, turbūt su pisom kompa mūsų. Visgi panašu, kad čia mano kompas sugrybavo. Jo, jisai labai mėgsta pagrybaut. Žodžiu, ištraukiam, perkraunam kompą ir žiūrėsim. Šiaip tai būdavo, kad va taip užlūžta jau prieš tai, prieš šitą updateą. Tai va taip ir suėdėmės mūsų kompiuterį, tiksliau aš suėdžiau. Tai žiūrėjau dabar jau plius minus išsiaiškinau, nu čia jį atgaivin greičiausiai tikrai išeis. Tik tai kad, nu jau
žodžiu, biškai sudėtingiau, jau ne mano smegenim šitą dalyką daryti. Žodžiu, ten va, tai yra, kur BDM jungtis, kur biškai matosi raidės. Ten jinai va, yra skirta tokiem reikalam, kur žodžiu, rimtesniem programavimam, patikimesnė tokiem dalykam. Žodžiu, mes mėtome, kad tik per ją dabar, kiek suprantu, eina jį atstatyti, perrašyti, žodžiu, ten, nes, žodžiu, susimaišė kažkas ten su bootloader ir softu, ten nepavyko, ten, žodžiu, tos misijos įsivykdyti kažkodėl, tai dėl neaiškių priežasčių. Na ir gavome atsakymą iš KDATA. Žodžiu, turim čia tokią schemelę, kur įmeti, kurios kontaktus reikia užtrumpinti, kad būtų tiksliau, kad aktyvuotųsi bootloader. Tas žodžių reikalas, jeigu jisai vis dar yra gyvas, bet sako, dažniausiai būna, kad reikia perrašyti per tą jungtį kitą. Bet pabandysim, jeigu ta prasme pasigaus užtrumpinus tą bootloaderio aktyvaciją, tai tada labai gerai tada. Galbūt pavyks mums įrašyti softą. Na ir nieks čia nesigauna, žodžiu, su tuo džembinimu. Vis tiek erorų kalnas. Ir žodžiu, jokios, kol kas jokio progreso. Taigi dabar tikiuosi gamintojas atsiųs man bootloader failus. Ir tada bandysim kažkaip tai prisijungti. Nu, tiksliau sakant, mes nieko čia nedarysim. Duosim žmogui, kas gaudosi tame ir įkels tuos žodžiu, nu, esmė padarys tą, ką reikia. Man malonu pranešti, turbūt savo čia maloniausia yra, kad mūsų kompas atgaivintas. Iš esmės tai čia jokio stebuklo visiškai nebuvo, visiškai jokio stebuklo, tiesiog elementariai reikėjo bootloaderį suaktyvuoti. Žodžiu, tai kadangi aš užlaužiau čia tą softą perrašant, tai bootloaderis vis tiek likęs dažniausiai būna kompe ir jisai automatiškai nesiaktyvuoja, nes softas jo neaktyvuoja, kažkas panašaus, tai reikia mechaniškai suaktyvuoti. Kai data atsiuntė man schemą, kaip aktyvuoti, kaip matyti, nepavyko man kažkaip tais, o pasirodo, kad jie yra patys grybai ir nežino patys, ką turi, ar ten bent jau tas, kas atrašinėje, nesigaudo. Tai esmė, kad man rodė, kad minusas yra šitas kampinis ir tas, o iš tikrųjų čia yra net ne minusas, tai gaunasi, kad aš nieko čia nepadariau taip, kaip reikėjo. Minusą paėmėm ten, kur iš tikrųjų minusas yra. Čia taip sakant, tą susilietėm viską, ten tą procedūrą atlikom ir viskas. Peržiūrėjau softas kaip niekur nieko, taip kad smagumėlis puikumėlis, tikiuokimės viskas bus normaliai. Kiek žinau, čia lyg tai naujausia įrašym, tą kur aš ten bandžiau. Tai jo, tikiuokimės bus viskas čiki. Čia buvau nuvežęs pas tokį žmogų, kuris ten užsiima grinai jungimų kompų prie ten, nu ten kažkas kažkokį variklį įsidėjo, kažką pasidarė, persidarė, ten turbinai įsidėjo, dar kažkokį velnę ten svapą ar velnę kokį vėl. Tai jisai žodžiu kompus jungia, viską ten sujungia, sujungia ir paskui dar ir mapina ant stendo, ta prasme, tai žmogus žodžiu rimtas, prisižiūrėjęs tokių reikalų, kiek nori, iki valiai. Taip kad žodžiu buvo viskas, sakyčiau, operatyviai, viskas aiškiai, jeigu taip, tai taip, jeigu ne taip, ne taip. Nu čia esmė tai, kad gavosi pats geriausias variantas iš tų visų, kurie galėjo čia būti. Tik tai, kad buvo kontaktus blogai man parodė. Taip, kai data pati firma. Ir šiaip jie kažkodėl tai atsisako atsiųs man bootloaderio failus, jeigu būtų reikėję man juos perrašyti. Tai tiesiog tas supportas kažkoks toks nelabai patinka, bet šiaip iš Vokietijos dar ten atsimenu kažkada laptopą pirkau, tai irgi lygiai taip pat jie ten supporto nulis ten buvo ten ir iš vis ten jie visiškai neskuba ten dėja visiškai. Tai žodžiu, buvo ten links mane. Tikėkimės galėsim naudot kompą kaip ir planavom ir tikėkimės, kad jisai dar ir laikys normaliai, nes pasitaiko šitų kompų irgi sakė jisai, kad biškį nedadarytų. Sekantį turbūt pirksim bemsą, nes sakė pagal kainą kokybę, tai praktiškai geriausias variantas. Taigi šiaip jau pagal idėją turėtų čia tik tai viskas įsikišti ir užsikurt, nes mapas įkeltas tas pats kaip ir buvo tada, kai užkūriau aš jį su šitu kompu. Tai ja, nežinau, reikėtų čia iš karto bandyti kurt, ar dar biškį kompą reiktų prisijungti. Gal iš tikrųjų reiktų kompą prisijungti ir pažiūrėti, kaip kas ten atrodo dabar, ką rodo parametrus. Pabandom įjungti degimą. Taip, serbliukas veikia, viską supranti. Pabandysim dabar kompą jungtis. Na, žiūrim, ką turim. Taip. Droselio padėtis neblogai mato.
Viskas atrodo čia neblogai. Atrodo, kad ir bus išsisaugoję viskas, kaip ir mes buvom. Žodžiu, padarę, tai viskas ir yra. Temperatūros panašios irgi į realybę. Kadangi, nu, čia šiltas variklis, tai už tai rodo, kad jisai pakankamai šiltas. Tai dabar, ha, dabar nežinau. Galima būtų turbūt bandyti jį pakurti. Iš tikrųjų, čia daug laiko praėjo, tai net aš biškį, švelniai sakant, primiršęs čia viską. Keturis padaryti už tai, kad mūsų visi purkštukai valdosi vienu metu ir reiškia per vieną apsisukimą variklio keturis kartus purkštelna, kad visi cilindrai tolygiai ir laiku tiek pat gautų kuro. Nors ir visus purkštukus vienu metu aktyvuoja, bet jeigu keturis kartus purkštelna per apsisukimą variklio, tai gaunasi, kad plius minus labai neblogai dabar. Taip, čia rodo, reikia ciklą padaryti, restartą, taip sakant, kompu. Skip pulsas, reikia pabandyti. Tiesiog pakeisti tą skaičiuką ir surasti aukso vidurį. Ir turėtų tada kurtis normaliai, nes dabar tai taip lyg nori griebti, griebti, tada ten kartais net atrodo kaip uždisinuotų, ten kerta variklį, žodžiu. Tai bandom, žodžiu, tiesiog pakeisti skaičių. Nu va, užsikūrė. Ir užsikūrė visai atrodo neblogai dabar jau kaip pakeitėm į skip 3 pulsas. Čia aišku, mišiniai vėlgi tikrai nebus geri. Bet esmė, kad užsikūrė. Prižiūrim dar kartą. Vis tiek biškį tą variklį kerta. Paskui bandysim tada virš 4, jeigu čia nelabai padės. Ne, nepatinka šitas. Tada bandom 5. Geriau, bet taip nestebuklingai vis tiek. Bandom dar padidinti daugiau. 6, tarkim. Vis tiek kerta. Kažkaip čia nežinau. Aišku, čia greičiausiai dar daugiau yra kas negu šitas ir kuro mišiniai gal dar ir taip toliau. Bet, žodžiu, jo įdomiai čia tas skirtimas vyksta. Tai ką, viskas. Kompas paruoštas panaudojimui, tik tai dabar jį reikia kažkaip tai panaudoti.